Frydrichas III, Prūsijos karalius ir vokiečių imperatorius, valdęs 99 dienas. Vilhelmas I, Prūsijos karalius ir nuo 1871 metų Vokietijos imperatorius. Vilhelmas II, paskutinysis vokiečių imperatorius ir Prūsijos karalius. Jo valdymo laikotarpis istorikų dažnai vadinamas Vilhelmo era. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.